visų pirma situacija su traumomis, ko gero ne visi žaidėjai yra visiškai sveiki. Traumų ūmių nėra, bet kaip ir visada žaidėjai atsiveža senas bėdas, tai tiesiog reikia su jom ir tvarkytis. Ir tie adaptacijos reikalai paūmina, tos lėtinės traumos jos išlenda iš tikrųjų, bet dabar jau vyrai adaptavosi, bet vienam kitam, aišku, yra tų senų bėdelių, tai mes jas po truputėlį ir tvarkom, ūmių šviežių traumų nėra. Tiesiog veikti medikams yra ką. Viena daugiausia klausimų būtų dėl Simo Jasaičio, kokia yra jo situacija? Taip, su Simu daugiausiai tenka dirbti. Yra tam tikrų problemų, bandom jas spręsti, žiūrėsim. Aišku nelabai sklandžiai viskas einasi, jis kiek gali sportuoja. Artimiausių metų iš tikrųjų kartu darysim sprendimą, kaip toliau būtų jam geriau. Ar kaip nors bandyti šiek tiek su skausmeliu ir kontroliuojant žaisti, galbūt nepilna jėga, arba pilnai pasveikti. Kol kas pusę dar to sprendimo nepriėmėm, artimiausių metų bandysim jau priimti tą sprendimą, nes to laiko labai ir nėra. O jam iš tikrųjų, kad pilnai susitvarkyti, pasveikti, reikia šiek tiek daugiau laiko. Sprendimas pasveikti, ko gero, reikštų ne rinktinė jo šiam atveju. Taip. Dar galvojam, dar vilčių yra, jam gerėja po truputėlį, aišku, bet ne taip greitai, kaip norėtųsi. Galutinį sprendimą priminėsit jūs, ar kažkaip, ar pasiūlysit variantus Simui? Ne vienas kartu čia ir su Simu, ir su treneriais žiūrėsim, kiek treneriam reikia to pajėgumo Simo. Aišku, visi nori, kad 100% krepšininkas atsiduotų. Jeigu to negalės, tada sėsim, žiūrėsim. Aišku, jo situacija gerėjanti ir aišku, jisai, kad pasveiks, bet tas laikas spaudžia. Tiesiog va taip yra, kad žaidėjai neturi laiko ir ypatingai šie metai yra tokie, kad jie neturėjo praktiškai laiko tam poilsiui ir tam atsigavimui iš karto gavo didelius krūvius, neišėjo tai planuot, kad tos krūvius palaipsniui kelt ir išlindo tos senos bėdos. Ir dabar jos ir velkas iš paskos ir tų pastangų šiek tiek daugiau mums reikia medikams negu visą laiką, negu praeitais metais. Dabar procedūrinis vakare praktiškai pilnas ir jeigu praeitais metais vienam kitam reikėdavo, tai dabar jau eilutė sudaryta, kada kas ateis ir vienam žmogui net ne vieną vietą tenka šiek tiek gydyti. Bet viskas eina gerin, tik galbūt ne taip greitai, kaip norėtųsi. Paklausius jūsų, ko gero daugelis pasižiūrės šitą interviu, galbūt pradės ir panikuoti, ar yra priežasčių? Ne, tiesiog panikos tikrai nėra, nes nei vieno mes net juokavom, kad pagerėjus šiuolaikiniam diagnostikos medicinos priemonėm neliko nei vieno sveiko žmogaus. Tai iš tikrųjų visose komandose yra tų problemų ir mes tik tai džiaugiamės, kad mes jas žinom, kad mes jas spėjam įsiaiškinti. O anksčiau, sakykime, mes nepastebėdavom ar to, ar kito. Ir krepšininkai atbuvę rinktinėse, grįždavo į klubus, pasirašydavo kontraktus, o ne visi ir sugebėdavo praeiti medicininį patikrinimą. Tai nėra gerai krepšininkui, tai atsiliepdavo jo karjerai. Tai dabar galima tą saugiai dalyką derinti. O todėl treneriai ir pasiėmė daugiau žaidėjų ir ši čia ir pradėjo dar daugiau žaidėjų, kad mes ir susėdė prieš tai ir žinodami tas ekstremalias sąlygas, laiko juostos kaita, klimatas kitoks, intensyvus pasiruošimas, kad Venezuela atranka irgi, jeigu praeinam olimpiadą, kad išlaikyti tą fizinį darbingumą, kad gali vienas kitas krepšininkas ir atkristi. Tai tam planuotas ir tiesiog vat, mums tai staigmena nėra, mes kiekvienais metais daugiau ar mažiau tą turim, bet šie metai šiek tiek sunkesnė yra.